Na, fanai pasitiko. Važiuojame į Lemoną. Lemonai pasimsiu M-teipą. Tada dar užsuku į Varlę, pasiemu 360 galvą. Ir finale vežu laptopą į Euronixą, kuris yra topo centre. Nes būtų gerai pakeis bateriją. Nes prie šalčio, kai baterijai lieka 30% ir aš jį išjungiu, jau jo nebepavyksta jungti. Tai man sakė, kad čia bus baterijos problema. Tai gal garantinis apsims pakeisti bateriją. Prieš kelionę būtų labai gerai susitvarkyti pilnai laptopą. Žinoma, aš manau, tenais pietų Europoje bus pakankamai šilta. Tai tenais tikėtis kokių 5 laipsnių spalio mėnesį Ukrainui prie juodosios jūros, nu, nelabai realu. Bet vis tiek, jeigu šiais pakeis bateriją, tai why not? Nu va, bent viena parduotuvė, kur turi normalius laikiklius dviračiams. Nu, dabar ir to pačiam. Na, topo centre truputį liūdniau su stovais. Nu, žodžiu, topo centras Euronixas išspyrė mane, sako, varyk ne čia. O, varyk čia. Čianais esu su servisas. Nusipirkau, džiaubio antrą galvą, 5K ir turbūt daugelis mano, kad šitas yra, nu, tarp mes geresnis, didesnis, stipresnis, bet žinokit, nevelnio. Čia yra 5K džiaubio galva, čia yra 5K Pro džiaubio galva, kurių net nėra pirkti atskirai. Tai man buvo dilema ar šitas reikalas, kuris užsiveržė ant kameros dugno. Tilps nuo čia ant čia, bet telpa, bet nu lieka, ta prasme, suspaudimas yra tame, kad yra dar daugiau laisvo ploto, bet susispaudžia normaliai, tai jau idealiai. Na ir atvirkščiai, šitas pleitas didelis telpa nuo čia ant čia irgi, tiesiog daugiau išlenda iš šonų. Nepavėgus variantas, už šitą galvą, kur pigiausia radau tave būtent Varliai, 71 euros. Ta prasme, už šitą. Nu, aišku, džiobis, originalas. Čia patikimas daiktas. Tvirtas daiktas. Jisai gali atlaikyti iki, jei neklystų, 5 kg fotiką. Tai čia rimta. Eina 1K, 3K ir 5K. Čia dydžių ir stiprumo skalę galima taip įvardinti. Ir 3M juosta velcro, čia ne tokia labai specifinė, matot kokia. Ir šiaip jinai tarpusavį skirta sujungti. Tai čia jis yra tik viena pusė ir nėra tos antros dalies, kuri yra šitas reikalas. Tame čia skirtumas yra, kad kai tu suglaudi, čia reikia suspausti. Net yra toks sutraškėjimo garsas. Ir viskas. Palaukit. Neįmanoma, bet jisai dirba ties tik tais tempimu. Kai eina kalba ant atplėšimo, tai pakankamai lengvai. Tai aš jį naudosiu kišenėlėm. Šitą raudoną pusę, antrą, jinai yra nusikliuojama ir prisikliuoja, čia stiprus lipdukas. Tai vienas bus kišenėlės. Nežinau, tiesą sakant, kaip laikys. Tai nusipirkau tokių keletą porą kišenėlių. Čia tiksliau skirtos planšetėms indėkliukai. Tai ant šito šono priklijuosiu keletą tokių juostelių. Ir kitą pusę tiesiog taip priklijuosiu prie baidarės vidaus. Tai turėsiu tokių vidinių kišenėlių, kur galėsiu laikyti telefoną ar kažkokius tokius
svarbesnius daiktus, ten baterijas, kokius laidžiukus, kad ir bus, tai gausis po kevlanų, to prasme, truputį baidarės vidui giliau, tai ir apsauga tokia ir nuo lietaus, ir bus po ranka tokie svarbus daiktai. Tai būtent man rekomendavo šitą juostą, aš ją žinojau anksčiau, bet jinai brangi yra. Ta prasme, čia ją parduoda Lietuvoje, tai radau tik tais Lemonui, gal kažkur dar yra. Metras, vienas metras, lemaškį nemeluosiu. Turiu sąskaitą. 12 eurų, 12 eurų. Šiaip jinai ir skirta klijuoti prie sienos paveikslus, dar kažkokios net lentynėlės. Tai atlaiko tikrai žiauriai daug. Vieną juostą klijuoja prie sienos, kitą juostą klijuoja, tarkim, prie paveikslo rėmelio. Ir tiesiog tai va. Suglaudė. Ir viskas. Ir kai dirba jėga taip nuo sienos, tai čia plėšk neplėšęs. Turbūt stipriausias velkras, kokį tik esu matęs. Pala, dar pabandysi. Aišku, jeigu mažai užkabini tos mėsos, tai tenais lengviau. Jinai atsiplėšė, bet ir tai, va, tarkim, uždėjau 2 cm. Nu, stipriai yra. Bet jei kalbam apie kokius 15 cm, jinai taip net sutraška, taip trakšt, trakšt, vienas su kitas susispaudžia. Visiška realiai priešingybė. Tiems šitiems tradiciniams velkrams. Prasme, no joke. Jeigu kažkaip biškį kampu bandyčiau sukti, bet ir tai, ne, neina, hebra. Čia galiu visio pasikartu. Bet jeigu o taip gražiai, jėgos nėra. Ką, tai atgavinau savo žvėriuką, asusiuką kitą. Tai spėjau dar visas programas susirašyti, premjerą įsirašiau, reikės po truputį pradėti mokytis premjerą. Revitą dabar rašausi, studentų versiją, nes Simonas Dailidė nori projektuoti mini namelį, tai sako, aš tavo pagelbėsiu, reikia Revitą įsirašyti. Gerai, einu montuot. Viskas, susibaigiau su vlogu, jau net pradėjo galvas, kodėl tai išėjau su draugu į kiemą ir man po to parašo, sako, tave Mantas Tonkus paminėjo pas save vlogą podcast'e, aš tu sus klinka, sakau, tai geras, Mantai, dėkui, dėkui. Vakar pažiūrėjau labai įdomų kanalą, šiaip, nu, man Zybys įdomus vlogas, galiu parekomenduoti, bičias dabar pradės plaukti baidarę per Dunojų. Aurimas Valujavičius, toks vienas pats jisai, vlogeris, kultūringas, pasiekęs daug dalykų gyvenime, karate čempionas Europos, žodžiu, toks krūtas, šviesus, išsilavinęs, protingas bičias, kuris keliauja ir daro kelionių įdomų kontentą, tai parekomenduosiu, pasižiūrėkit. Kad epochų jūs išėjo. Jo, jeigu jis neįsšneka, tai padapizdai. Jo, jeigu čia telefoną, tai būčiau pažiūrėjau. Jo. Tai labai smagu, kad pamato ir įvertina. Tai jo. Super. O aš einu dabaiginę tvarškę ir pabaigsiu žiūrėti Černobylį. Jau antrą kartą žiūriu Černobylį. Bomba. Gerai, bičiuliai, iki rytojaus, rytoj gal net sėsiu vėl prie baidarės užsibaigti kišenės, kaip ir sakiau, tas su lipuvkiam. Nu, realiai aš nežinau, kas bus rytoj, nes niekad negalvoju rytoj, kas bus, tai kas bus, tas bus, bet vlogas bus. Iki.